Taigi, mama, papasakok, kurgi tu buvai visus šios metus? Ak, sirgau sunkios formos amnezija. Oho. Paskutinis dalykas, kurį prisimenu. Einu saulėtą Paryžiaus gatvę. Ir staiga... Sveiki. Kur aš? Sofija, kas tau? Mama, kas nutiko? A, štai kas tau sukelia amneziją. Taigi, kaip jau sakiau, ėjau Paryžiaus senamiščiu. Tai pasiūlymas, kurio nepamirš net Sofija. Mėly senjorai, specialiai jums. Ypač patogus Huawei telefonas vos už 1 litą, o kartu su juo vos už 10 litų per mėnesį. Jūs galėsite iškalbėti net 100 minučių, bei dviems artimiesiems skambinsite visiškai nemokamai. Wow! Tele 2, senjorė, ką mokėti daugiau?